Matot mane, sveikučiai, vaikučiai. Birutės ir pabirutės, biručiai ir pabirūčiai. Pasakų, babytė, pas jūs vėl šiandieną. Nu, čia įdomi, taip kaip šaudarau aš tokį. Nu, žodžiu, šiandien aš jums pasieksiu pasakėlę apie tokį vargšą žmogelį, kurio visi palinkėjimai išsipildydavo. Kodėl vargšą? Dabar įsipatoginat ir to iš... Viską papasakosiu. Gyveno sykį žmogelis, kurio visi, nu, sakau, visi palinkėjimai išsipildydavo. Palinkės jisai žvejams, ne žvyno, ne odegos. Ką jūs galvojat? Pritraukė jie iš upių ir ežerų. Nu, tik keisčiausių kažkokių pasaulių neregėtų žuvų. Be jokio žvyno, jokios odegos. Vat, pažiūrėjau, ištars medžiotojams, nei plauko, nei tauko. Nuspėkit, kas nutikdavo. Atspėjot. Sykį nelaimėlis savo draugui gimtadieniui, nu, tiem gimtadieniui palinkėjo, kad jam eitusi, nu, kaip per sviestą. Vargšas jubiliatas po to turėjo, nu, žinokit, nu, tikrai juokinga. Kiekvienam žingsnį slidinėti riebalotų pagrindų. Ilgainiui pradėjo visi žmogelio šalintis, nes, nu, menkas malonumas, kai jo palinkėjimas, nu, kad pinigais iš dangaus lytų įsipildo. Iš dangaus tikrai aštriausių monetų ten krušą pavyra. O vienas iki žmogelis, nu nieko tikrai blogo nenorėdamas. Praktiškai ekologinė katastrofa sukėlė, kai palinkėjo savo kraštui, kad jame tekėtų pieno upės su kisėliaus krantais. Nu jūs patys galite įsivaizduoti, kas tada dėjus. Vaikščio žmogelis pas įvairiausius daktarus tam pagalbos ieškodamas, nieks jam nieko padėti negalėjo. Jau visai jis nuleido rankas ir galvojo, kad nu ką, visą likusį gyvenimą turės laikyti liežuvį už dantų, kad tik nedydžia kokios nesąmonės kam nepalinkėtų. Jis taiga, vieną dieną, jis sugalvojo palinkėti savo, kad nuo šiol neįsipildytų ne vienas jo palinkėjimas. Ir va nuo tada tik tai jis ilgai ir laimingai gyveno. O moralas pasakėlės, nu kaip būtų toks, jeigu norit kažką pakeisti, pradėkit nuo savęs, viskas. Dabar palinkėsiu jums, žinot ką, droškit į lovytės ir mėgot. Pamatysit, kaip viskas įsipildys. Labanak!